sakiau, reikia pasveikinti sirgalius. Jautėm jų pagalbą, džiaugiuosi, kad jų kiekvienose rungtynėse daugėja ir tos tribūnos vis mėlynėja. Tai mums yra komplimentas žaidėjams, man, treneriam, stafui, vadovam, miestui. Šiaip iš pirmo žvilgsnio gal atrodė lengvos rungtynės, bet tai buvo tikrai ne. Turėjom daug užduočių, nelengvų, kaip stabdyti Kupšą po krepšių, kaip jų amerikiečius neleistisi važiuoti pajausti žaidimų. Tai pirmos du kelinius tikrai buvo sunki, psichologinė kova, bet trečią, ketvirtą praplyšom. Labai padėjo suolas su gynyba, iš gynybos pradėjom greitai bėgti ir, aišku, jiems buvo nelengva statyti mūsų tritaškius. Metėm visi, kurie buvom laisvi, tai džiaugiuosi, kad žaidėjai darosi drąsesni, supranta, ko aš noriu ir manau, žingsnis po žingsnio ateis tie rezultatai. Tai, treneri, tas 20 tritaškių pažiūrėjom, daugiau yra tik Žalgiris. Prieš daug metų įmetęs 23, kaip tas jausmas būtų istorijoje? Tikrai metraščių nevartau, bet jeigu komanda leis mesti daugiau, mes mesim daugiau. Jaučiu, dažnai daug metam per treniruotės skaičiuojam procentus ir matau, kad mes galim tikrai visi mesti. Ateina su metais, su tais mėnesiais, manau, ateis dar didesnis pasitikėjimas ir tikrai nedraudžiu nei vienam mesti. Kur tą didžiausią progresą galbūt matot, lyginant su tomis pirmosiomis sezono rungtynėmis? Tos pirmos sezono rungtynės, Žalgiris, Vilkai, Neptūnas, tikrai aukšto lygio komandos. Mano jaunimas, taip kabutėse sakau, jaunimas gavo gerą krikštą, tikrai buvo idealios treniruotės. Taisėm klaidas, vat šitoj vietoj sėdėjom valandas ir ta energija aikštelė, kaip taisėm klaidas, man patiko ir manau, kad mes einam ten, kur mes norim. Keliais žodžiais irgi užsiminėt pradžioje, kai kalbėjot būtent apie šias rungtynes, bet irgi turbūt esat vienas iš plačiausią rotaciją iš tikrųjų taikančių trenerių BCF LKL dabar, duodantis minučių ir na, tam jaunimui būtent tikrąją tą žodžią prasme, ir tai Modestas Babraitis, Januševičius ir taip toliau. Galbūt vat, būtent Mačijauskas matas šiandieną žaidė, man atrodo, apie 13 minučių, išsiplėsti dar šiek tiek būtent apie ką matote jų darbe treniruotis ir būtent pasirodyme rungtynėse. Visų pirma, turiu naudoti jaunus krepšininkus, turiu naudoti jų energiją, jų norą, jų kiekvieną tą dead ball situacijas, kad jie kristų, kitaip jie patys supranta, kad jie neužaugs kaip krepšininkai. Tai jie turi naudotis kiekvienu šansu aikšteliai, stengtis paimti viską iš komandos draugų, iš blizniuko, kuris yra komandos guma ir pasitikėti manim. Tikrai aš stengiuosi jos padaryti geresniais krepšininkais. Nežinau, kiek galite gal irgi pakomentuoti, kaip suprantu, komanda dar vis laukia, ne, papildymo centro pozicijoje. Taip. Tas klausimas man kiekvieną dieną. Bendrauja klubas su žaidėju. Po truputį sprendžiasi problemus. Tiek galiu pasakyti. Šiandien nežaidėm krepšinio. Šiandien pasimėtymą. Šiandien bandėm su Jonava, žinodami, kad Jonava žaidžia tą tokią atvirą krepšinį be penktų numerių, su dviem ketvirtais numeriais, kurie irgi meta tritaškius. Liktai žinojom, bet nu, jau po pirmos pusės matės, kad komanda neatvažiavusi šiandien, nu, kaip sakant, rimtai luptis, grauš parketo. Gal čia ir mano gimtadienis pamaišė, aš galiu taip paieškoti tų kokių tai ekskiuzų, atsiprašymų, bet nepagarba buvo krepšinį iš gynybos pusės. Tiesiog žaidėjai. Tame tarpe visi, nu čia aš sakau, gal padariau aš tokį relaksą biškai komandai per didelį, manau, kad vis tiek treneris pralaimi. Bet nu, taip negali negerbti, negrįžti į namo ten 22 taškai po tiesiog pramestų ar po klaidų. Antri šansai, tai žinom, jie tik ant to gyvena, tai apie 40 taškų jie susimetė, viskas gerai, bet jie ir pataikė tame. Ta prasme, ant greito ten ateina, jie poziciniam jiems sunku. Ir mes tą žinojom, bet ne, vis tiek mes sugebam tiesiog vailai klyst, kažkur į kampus varyti, kažkokius perdamius sugalvot, per daug pradėjom, aišku, kada ten liko tas 10-11 taškų, pradėjom skubėti atmetinėti.
visiškai negeras ritmas buvo. Absoliučiai kvailystės pradėjom daryti tokius skubotus, o gavom vėlgi atgal taškus. Ir jie dar nuėjo daugiau, ten 16 ir visa kita. Tai, nu, pametėm visiškai kontrolę. Nu, bet sakau, jautėsi, kad komanda šiandien, nu, tokia viena koja. Nu, jau pradedu pažinti savo komandą. Šiandien jos nebuvo koncentracijos. Ten metikui leidžia mesti, prasiveržikui, ar kaip čia lietuviškai pasakyti, leidžiam veržtis į jo stiprią pusę, nes jie daug žaidžia tą viens ant vienų. Nieko jam ten, ten kažkokioje pozicijoje nepadaro, nu ir važiuoja. Nu ir tiesiog, nu, taip žiūriu, stebiuosi, čia kalbėjom, aiškinom, ten ant lėkštutės atnešėm, kaip prieš kurį dengtis. Ta prasme, koncentracija labai prasta buvo. Tai gaila, po žingsnio į priekį dėjom žingsnį atgal, akivaizdu. Rungtynės su Mažeikiais gavot 23 taškų, bet laimėjot. Šiandien gavot irgi 23 taškų iš varžovų. Kas čia vyksta? Kitos situacijos, visiškai kitos. Mažeikiai ir šitos rungtynės buvo visiškai kitos situacijos. Jie ant greito bėgo, išsimėtydavo kamulį paprasčiausia, nu ir tritaškis ateina. Tai ir liktai bandžiau ir gaivintais penketais ir tą Mindaugą sodinau, nes jis nelabai įtiko, polimės gerai susimėtė, susivertė, mes tuos 93 taškus, tai ką čia norėčiau. Čia bet kurią komandą gali veikti, 104 prasileidėm, tai come on, tai ką, apie ką mes čia galim kalbėti, čia tiesiog. Tai va, bet nu ne. Ne, dar. Dar ne taip. Tai va, tai čia tritaškai, sakau, čia visiškai skirtingose situacijose tenai buvo ar čianai. Tai jo, mes suprantam, kad man tik tai svarbiausia gaila žiūrėti į tokį krepšinį buvo dėl to, kad na, viskas normalu. Žaidžiam išvykoj, ta Jonava turi tų žaidėjų, turi tą rotaciją, viskas tvarkoj, bet nu, taip sakykime, nu, per daug paleisti. Per daug neatsakingai taip žaisti. Taip matau, kaip tą kūno kalbą, atsipalaidavus kai kuriems žaidėjams. Nu, kaip nors mes čia, vis tiek čia mes turim to proto kažkaip ale vyresnių žaidėjų ir čia mes susitvarkysim. Nu, ni hrena. Energijos ir koncentracijos trūkumas absoliutus buvo šiandien. Matėm daug emocijų iš jūsų žaidėjų, tiek aišku ir Tauras Jogėla. Šekas, kurie buvo ir pasiusti paskui Rūbinė, tiek ir Blake'so epizodas vienas įsiminė, kur tikrai ir polime buvo šiek tiek pametęs galvą, paskui nežinau, ar dėl to pasodino ant suolo ar ne, bet taip, bet turbūt galima sakyti, kad ne tokios emocijos, kokių norėtumėt, nes tai buvo tokios labiau į negatyvą, ar kaip? Jo, nu, tai ten klaidų darėm visi, ne tik mes žmonės padarė, nu, tai Šaką išėmė, sakykime, kiek mes 4 ar 5 technines gavom. Tai, nu, biškai per daug šiek tiek, aš nežinau, nu, truputėlį kažkaip, tai, nu, reikia, čia krepšinis, čia yra emocijų, jų yra, buvo ir bus, ir neduok Dieve, nežudyk tų emocijų. Dabar žmogus stumia į nugarą, daro tą, kaip sako, padnoškę lietuviškai, ne, kalbant, tai va, ir jis griūna, ir dėl nieko. Dėl Šeko neaiškino teisėjai sprendimo, nu, dėl techninės, ar ne, nes ten kaip ir atrodė, spjūvis liktai buvo dėl jo, to. Jo, nu, bet tai gerai, po to, bet tai jokio, nu, ta prasme, tu negali nereaguoti į tokias situacijas. Tu paleidi rungtynę šitai, tai tada atsiranda po to ir spjūvis, ir kažkokia tai reakcija kažkokia. Tai, nu, taip kažkaip, tai, nu, taip nereikia daryti. Aš nesakau, kad čia teisėjai kažką įtakoja, jokių būdų ne apie tai. Darė savo darbą, čia pralaimėjom tikrai ne dėl to, bet, nu, tie dalykai irgi nepušė. Nu, kažkaip, tai, nu, nebuvo kontrolės vis dėlto. Tai jo, nes ir, nu, Šaką praras vėlgi rotacijoje mums mažų žmonių, dabar iš viso likom dviese, tai irgi buvo nelengva. Bet ne, čia jokių atsiprašymų, čia tiesiog skystai sužaidėm, skystai silpnai, nuo trenerio iki, nežinau, iki kinezoterapeuto. Dar tiesiog paliečiant vieną aspektą, kuris buvo įdomus, tai kaip ir minėjot apie Mindaugą Kupšą, aišku, gynybai nebuvo lengva ir Erikas Venskus pirmoje pusėje baudė. O šiaip jūsų kaip iš trenerio vizijos polime taip išnaudojat Mindaugą Kupšą, kaip ir norėtumėt, ar kažkiek daugiau ten, nežinau, dar labiau norėtumėt jį išnaudoti? Ne visada, nes jisai tikrai, nu, kaip čia, daro didžiulę įtaką,
priešininkam, nes yra didelis, pakankamai patyręs, valdo bi rankas, nu tikrai ir gali ir nusimesti, ir perdomai tikrai turi gerų dalykų, bet na, kai mes taip pametam galvas, mes kartais jo irgi nepamatom. Jis ten gerai užsiema tą poziciją, prašo kamulio, jisai neteina. Nu, belieka du prieš du žais. Nu, Mindaugas nėra blogas galbūt, bet tai nėra galbūt ir jo stiprioji pusė. Tai taip dar mes visi eime. Man atrodė, kad po tų rungtynių galima būtų buvę dėti dar žingsnį į priekį, bet nu, šiandien žingsnį dėjom atgal, sakau, kaip bebūtų gaila, bet faktas toks.